Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Ar pabūsim vaikai, ar sugrįšim į pasaką, ar smėlėtais takais, palakstysim po vasarą, kai žydėjo baltai, sodo vyšnios ir rožės. Kiek turite narių savo kapeloje? Šiuo metu 10. Jeigu visi dalyvauja, tai būna 10. Jeigu... O mes įvairiai? Įvairiai, kaip pavyksta, nes kartais ne visi gali dalyvauti 100% koncertuose, tai reikia jau paskui pasidalinti, būna ir 8, ir 7 visai būna. Ir 3, ir 2. Ne, tai kartais taip. Jūs duria. Duetu. Taip, bet tai čia jau nugaunę, vadinkim kapelą, jau čia... Nu kodėl, bet kaip kapelą, mes pavyzdžiui... Kartais jau atstovaujam kaip kapelą, bet dviese. Jau yra ir tokių renginių. Iš meilis gimsta didelė svajonė, o meilis dangumi pasaulį žydras. Iš jos prasideda žmogaus kelionė. Motulės glėbija save išvydus. Žvelgia mylinčios akys su parankos auksinės. Lūpos pasaka seka, lemia šviesų likimą. Laukia tolimas kelias, o kelio nebūna galingių. Laukia tolimas kelias, o kelio nebūna galingių. Laukia tolimas kelias, o kelio. Neseniai dabar mes grojom trise Eglė, Rimutai buvo balsų stygų čia uždegimas, užkimus buvo, tai reiškia smuikininkė, aš ir Eglutė, vokalistė, kaip vokalistė ėjo tada. Tai dar reikėjo man trečios, kad išsilygintų amžius. Nu, ta prasme, kad mano amžius atsveria tris. Žodžiu, jaunų mergaičių turiu. Tai kiek dukrų turit? Vieną. Tik tu paieškot, gal dar kokie. Muzikinis kelias tai yra iš viso gyvenimo kelias praktiškai. Ir jau net nedalis, kadangi pas mane kito pasirinkimų nėra, specialybės nėra kitos. Jokios žodžių žmogus, kada neturi specialybės, tai daugiau nieko nelieka. Tik muzikantų būtų. Šok dainuokia glutė, ne, kaip sakyti. Tai jau nuo pat mažumės jisai grūjo. Ne, tai plyšaudavo. Bet išmoko groti pats. Ten vykdavo tokie turistiniai sąskrydžiai, o aš nesu tokių, kaip sako,
kad ten mane ant sportinių kažkokių tai paleist, ar ne. Tai mane veždavosi vien dėl to, kad būdavo dar plus vienas dalykas meninė programa. Ir ten staigiai reikėdavo paruošti ir žodžiu, su šviežutėliais faktais kažką tai ir padarai kažką tokio. Nu, tai ten ir prasidėjo tokios, tai ir dainuškėlės, ir viskas va, kažką tokio paimė. Tai būdavo galų gale, bet kokia, tai tekstų kūrimas tada tokio atveju. O vėliau, jeigu ir dainas, tai ko gero, kaip aš pradėjau dirbti kultūroje kažkada, tai 60 gal 8 metais. Va, ir ten teko ieškautis dainų, tai arba man patikdavo vokiški šlageriukai, tai rašydavau tekstus ir darydavau, žodžiu, va, o paskui išdrįsau kažkaip tai ir pats rašyti daineles. O paskui kitas etapas tai buvo jau, kada pradėjau mokykloje dirbti. Ne, vidurinį mokyklą dar buvau tuo metu, kai jis pradėjo dirbti, paskui jau patapo Šakių aukurų pagrindinę mokyklą. Va, ir tada vaikam, paprasčiausiai vaikam dainelių reikėjo. Ir lengviausias variantas yra pačiam padaryti. O tai ieško kuis kažkur tai. Kiek šiandien jūsų kapela moka dainų? Nu, šiaip tai keičiasi tas repertuaras, mes paprastai senesnių dainų nenaudojam, bet ten iš visų lyg aš kažkur tai skaičiau apie 80 tai yra dainų, man atrodo. Tai jeigu vien jau suskaičiavus, kiek yra jo kompaktinių plokštelių kapelos. Tai čia kažkur tai. Tai jau tų dainų tiek ir turbūt mokam, aišku, ir daugiau, kur nesudėta galbūt yra. Yra kaip kurios. Ar jūs atpažįsta gatvėje? Atpažįsta kartais, tikrai būna visokių situacijų. Net nežinau, kartais tie žmonės labai gal keistai, aš nežinau, sureaguoja vien dėl to, kad per televizorių jiems atrodo vienoks. O gatvėje tu visai esi kitoks žmogus. Jie tave įsivaizduoja vienokiai, ateina pačiupinėti kartais, nori, sako, o, mes jūs gyvus matom. Reikia pačiupinėti. Sako, atrodot per televiziją tikrai kilogramų daugiau. Tai čia aišku smagu jau, kada pagiria. Visai būna, žinokit, visokiausių situacijų. Atpažįsta, bet gal taip sakyčiau, viskas susaiku. Žibėsiu ašarą sniegę, aš tau žibėsiu, atskrisiu ant sparnų kamanės. Į langą belsiu šakelę, mojuosiu žiedlapių kamulės. Žibėsiu ašarą sniegę, atskrisiu ant sparnų kamanės, atskrisiu ant sparnų. Ar
jaučiatės žvaigždėmis Lietuvoje? Tikrai ne. Aš galvoju, kad darom mes tai, ką mes norim daryti. O kad tai žmonėm patinka, tai ir yra įvertinimas iš tikrųjų, kad žmonės klauso, kad žmonės nori klausyti tų dainų. Tai yra smagu mums. Ne dėl to, kad mus pažįsta, bet dėl to, kad tą muziką klauso. Tu man pritari. O reikia? Jeigu kapela gyvuos toliau, tai manau, kad toliau ir dainuosim, ir grosim. Nes kadangi mes abu nenorim, kad tas visas kelias baigtųsi taip, gal tiesiog pasakysiu, tai ir visus kitus laikom, kad nebėgtų kažkaip. Pratesimas priklauso nuo tavęs, praktiškai. Tai aišku, nuo visų priklauso, ne vien tik nuo manęs. Nes, žinai, kiekvienam savo laikas duotas. Aš, pavyzdžiui, didelių jau planų negaliu daryti. Per daug didelių. Vau. O tu dar gali daug ką planuoti. Tai galbūt. Aš jau dabar praktiškai turėtume būti, kaip, kas čia tai pasakės, biedni, bet teisingi, bet praktiškai tu turėtum jau perimti vadovavimą, o aš galėčiau tik padėti. Nu, labai sunkiai čia man jau sektųsi tos pareigos. Nes vadovui, tai žinot, kaip vadovui reikia daug atlaikyti. Reikia vis sugebėti visus ir suvaldyti kartais. Ir, ne, tai... ir kaip pasakyti, ir pavadovauti ir tą muzikinę prasme, bet kartais galbūt ne tik tai muzikinę prasme. Reikia vis tiek sugebėti suvaldyti visus žmonės. Ne, tai ten, jeigu tik pulsi valdyti, kažkaip tai reikia kiekvieną žmogų matyti ir jausti ir mokėti su kiekvienu susitart. Žodis, tartas, baigt galiausios krimstis, jau žinau, kad mūsų vytulį. Iš mažų namelių, ten prie morio grūsto, kai sugrįšim nakčiai niekur nevarys. Iš mažų namelių, ten prie morio grūsto, kai sugrįšim nakčiai nevarys. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.